Tęskime pokalbius labame ryte ir mūsų studijos viešnė, istorinės prezidentūros Kaune istorikė, knygos prezidento sargyboje, leitenanto Povilo Skardžiaus istorija sudarytoja Ingrida Jakubavičienė. Labas rytas. Labas rytas. Tad pradėkime nuo pačios temos Povilo Skardžiaus istorija. Kodėl jums jį pasirodė įdomi ir verta knygos puslapio? Na, iš tikrųjų, apie prezidento apsaugą, apie karininkus, kurie dirbo prezidento rūmuose, kas saugojo prezidentą. Dabar tai yra atskiras vadovybės apsaugos departamentas, tuo tarpu ir tarpukario Lietuvoje taip pat kažkas turėjo saugoti prezidentą. Taigi informacijos apie tai, kokie žmonės supo prezidentą, mes turime tikrai nelabai daug. Ir atsiradus progai ir susipažinus su būtent šio leitenanto Povilo Skardžiaus dukra, pamačius, kokie įdomūs yra tie jos tėvo palikti prisiminimai, išsaugoti Sofijos Smetonienės laiškai, aš iš tikrųjų pagalvojau, kad tai yra ne tik puiki proga man praplėsti savo žinojimą, daugiau pažinti Smetonų aplinką, bet ir visai Lietuvai, na, susipažinti geriau ir su Smetonų šeimos aplinka, ir su jų gyvenamąja vieta, bei tai žmonėmis, kurie tarnavo prezidento sargyboje. Ar rėmėtės tik tais laiškais, kuriuos jums patikėjo būtent Povilo Skardžiaus palikuonė, ar kažkaip kitaip dėliojote na, pačią knygos sandarą? Na, iš tikrųjų, šiuo atveju pačiai kažką kurti praktiškai beveik nieko ir neteko, nes Povilas Skardžius buvo toks žingeidus, toks smalsus kariškis. Jį domino viskas, pradedant kokius laikraščius iš ryto skaito prezidentas, kokius pokalbius jis veda pasivaikščiojimų metu, susitikimų prie pietų stalo metu. Tai visa tai labai ilgam užstrigo to jaunojo leitenanto atmintyje ir jau gyvenimo saulėlydėje jis nusprendė, kad visa tai reikia parašyti, reikia visa tai palikti ateičiai. Ir žinoma, šitie jo prisiminimai stalčiuje stovėjo labai daug dešimtmečių. Daugiau nei 30 metų jie buvo niekam beveik nežinomi. Jo dukra, Ina Kozel, labai dažnai lankosi Lietuvoje ir ji tikrai tais prisiminimais dalinosi tai su vienu, tai su kitu pažįstamu žurnalistu ar istoriku. Bet iki praeitų metų vasaros ne vienas taip ir nesusidomėjo, kad ši medžiaga galėtų virsti tikrai labai įdomią knygą. Įdomu tai, kad šis jaunas karininkas Povilas Skardžius, jam buvo patikėta tapti prezidento apsauginiu, ar tai buvo prestižinė specialybė, ar sunku buvo patekti ir apskritai kaip Povilas Skardžius tapo tuo apsaugininku. Taip, iš tikrųjų, tai tam, kad patektum į prezidento aplinką, reikėtų tiekti labai aukštus kriterijus. Ir žinoma, žmogus turėjo būti visiškai patikimas. Buvo labai atsižvelgiama į jo patriotinį nusistatymą. Ar jis tikrai tarnauja tėviniai? Ar jis galės reikalui esant savo krūtinę uždengti prezidentą ir žūti vieto jo? Kadangi būtent tokia funkcija jo ir buvo pati pagrindinė, ar ne? Reikiamų momentu gelbėti prezidentą, atiduodant savo gyvybę. Taigi, taip pat buvo žiūrama ir į psichologinį pasirengimą to žmogaus, į išsilavinimą. Povilas Skardžius, būdamas 26 metų, tampa būtent tuo apsaugos vadovu ir prezidentą ir jo šeimą saugo Užugirio dvare dvi vasaras. Jam tuo metu 26, jis baigęs karo mokyklą, puikiai užsirekomendavęs su puikia charakteristika, o taip pat jis jau porą metų studijuoja Vytauto didžiojo universitete teisės fakultete. Jisgi galvoja ir apie teisininko karjerą. Tai reiškia, kad tikrai išsilavinęs, labai padorus, moralus žmogus ir būtent Kauno komendanto pulkininko Bobelio rekomendacija jis ir atsiduria Užugirio dvare.
Kas vis dėlto nulėmė, jog Povilas Skardžius, na, manau, pelnė tiek Sofijos Smetonienės, tiek ir paties prezidento Antano Smetonos pasitikėjimą ir nesakyčiau simpatijas, nes laiškus pirmoji šalies dama rašė ir pakankamai intensyviai ir labai meiliai pasirašė, tai galima spręsti apie šiltus tarpusavio ryšius. Taip, iš tikrųjų Povilas Skardžius labai betarpiškai bendraudavo su ponė Smetonienė. Žinoma, su prezidentu jis turėjo bendrauti oficialiai, tačiau su kitais prezidento šeimos nariais ir aplinko žmonėmis, jis stengiasi bendrauti labai nuoširdžiai, būti paslaugus, visada mandagus, geros nuotaikos ir visą tai perteikti savo pokalbių, pasisveikindamas. Ir labai greitai, iš tikrųjų, jis susidraugauja, galima sakyti, su ponė Sofija Smetonienė, nors Povilas tinka jai į sūnus, yra tokio paties amžiaus kaip ir Smetonų Julius, tačiau, na, jis labai moka palaikyti pokalbį, jis niekada nepraleidžia progos užkalbinti ponę Smetonienę. Jis stengiasi ją palydėti į laukus, pasiklausti, kaip sekėsi dienos darbai, nes nors ir būdama prezidentienė, tačiau Užugirio dvare, Sofija rūpinasi viskuo, pradedant nauja paršelių vada ir gėlėmis ir bulvių kaupimu. Žodžiu, visu tuo ūkiu ji rūpinasi ten pati, padedama ūkio darbininkų ir Povilas, žinoma, ją visur lydi. O vėliau šita draugystė iš tikrųjų perauga į tikrai labai gražų bendravimą ir vėliau, kada Smetonų šeima pasitraukė 40-aisiais metais ir įsikūrė Amerikoje, tie laiškai nenutrūksta ir kai Skardžius atsiduria 1944 metais Vokietijoje, DP Augsburgo stovyklose, vėlgi jis tuoj pat parašo laišką poniai Smetonienei, tikėdamasis iš jos pagalbos ir žinoma jos sulaukia. Taigi tuose laiškuose atsiveria visiškai naujas prezidentienės paveikslas. Čia mes matome ją labai kilnę, globojančią Skardžių šeimą. O per tuos laiškus mes matome, kokia plati ir įvairi buvo Smetonienės veikla Amerikoje, kad jį rūpinasi ne tik Skardžių šeima, jį padeda dar dešimtims tarpukario veikėjų šeimų, kurios atsiduria karo pabėgėlių stovyklose, jais rūpinasi. Ir dar baigiant mūsų pokalbį, turbūt reikėtų paminėti, jog unikali ir na, visa nuotraukų galerija, kurią galima matyti, kur gautas visas šitas archyvas. Taip, knyga labai praturtinta būtent Skardžių šeimos archyvo nuotraukomis. Povilas Skardžius buvo labai meniškos sielos karininkas ir jis daug fotografavo, buvo fotografas mėgėjas. Taigi nuotraukoje mes publikuojame pirmą kartą, žinoma, niekur neskelbtas jo mėgėjiškas nuotraukos, kuriuose užfiksuoti momentai iš Užugirio tarnybos. Na, aš tikiu, kad pažadinamės smalsumą apie prezidento sargybą, tikrai sužinosite daugiau skaitydami šią